Sveiki, jūsų ekranuose ir vėl sveikinasi laida Pirmi kartai 60+. Ir žinoma, aš laidos vedėja Laura Balčiūtė. Pradedame naują sezoną ir pažadame pristatyti dar daugiau įdomių istorijų apie Lietuvos seniorus, bei įgyvendinti dar įspūdingesnius jų pirmuosius kartus. Tad dėmesio ekranus, pasižiūrėkite, kas šiandien jūsų laukia laidoje. O šiandien laidoje... Nu ką, važiuojam? Važiuojam. Dėstytoja Elena ryžiasi savo pirmąjį tatuiruotei. Visam gyvenimui juk čia. Nu šiaip jo. Ir savo pavyzdžių užkrėtė net ir laidos vedėja. Man nieko nereikia? Ne. Ko nepadarysi dėl mūsų seniorų? 64 metų Elena Survilienė, Kauno miškų ir aplinkos inžinerijos kolegijos studentai ir darbuotojai dažnai vadina augalų gydytoja. Mačios moters rankos gali išgelbėti net ir labiausiai nugeibusi šalinėlį. Tarp kitko, kada vazonėliuose perkate gėlės, pavyzdžiui, visada atkreipkite dėmesį, kad būtų baltų šaknelių. Tai reiškia gyvas. Gimusi Sibire, tačiau Vilniaus universitete baigusi biologijos studijas, dabar Elena gyvena Babtų seniūnijoje, Kauno rajone ir dėsto šioje kolegijoje. Ką reiškia infekcija? Infekcija tai yra kažkas, tai, kuris gali būti paskui perduodamas. Pirmiausiai pradėjau dėstyti agrochemiją, tai yra mokslas apie augalų mitybą. Toliau prisidėjo dar paskaitos želdynų sanitarinė apsauga, augalų apsauga ir šiltnamio technologijos. O vat kaip ta meilė atsirado tiem augalams? O jei, labai jau senai. Nes iš vaikystės aš šiek tai svajojau būti gydytoja, gydyti žmonės. Bet gyvenime taip pasisuko, kad aš gydau augalus. Ir augalų priežiūra, va tai ir yra, kad užtikrinti jų visokeriopą sėkmę, kad jie gerai auktų. Taip pat važiuojame į šiltnamius, didžiuosius tuos šiltnamius pramoninius, žiūrime kokios naujos technologijos. Būna žmonės, kurie net nėra matę tokių dalykų, nėra matę. Būna toks wow. Pomidoro ilgis. Nu, koks didžiausias? Nežinau. Nu, maždaug iki 20 metrų. Pomidoro ilgis? Taip. Augalo. Taip. Bet tai čia tik tai pramoninės, jau čia paprastas žmogus turbūt neužsiaugės. Taip, paprastas žmogus irgi galėtų, jeigu jis atitinkamai turėtų šiltnamius arba įrengimus, kuriuose galėtų taip auginti pomidorus. O tai pas jūs šiltnamį, kokio dydžio pomidorai užaugo? Mano asmeniškai. Aha. Nieko neauginu. Visiškai nieko? Nieko. Ir aš visada sakau, kada su ūkininkais va, aš susitinku ir būna tie seminarai, lauko dienas. Ir aš visada prisipažįstu, sakau, antiek esu, nu, kaip sakyt, megla, ne. Pati nieko neaugindama mokinu, kaip auginti. Bet tai jums nepatinka tiesiog ten kapstytis daržė? Aš turiu tokių galimybių. Aš gyvenu daugiau būtėje. Aš nesakau, kad ten yra super kažkoks didelis daržas, jeigu ten pora lysvių po langais. Nu, čia ne daržas. Bet va, gėlių, kokių kambarinių? Ne, kambarinių gėlių be abejo yra. Yra. Renimuoju kai kada tuos augalus. Pavyzdžiui, pažįstamas sako, mano augalą apipuolė ten tripsas ir aš jį tuo išmesiu. Sakau, vežk man, aš jį renimuosiu. Nu, renimuoju visom priemonėm, kurias žinau. Elena, nu jūs žinot, ką mūsų laida vadinasi pirmi kartai, ar ne? Pirmas kartas, jo, žinau. Tai ar turi dar kažkokių svajonių pirmų kartų, kur norėtumėte gyventi? Jo, senai jau turėjau. Taip? Taip jinai atsargiai, vaikai nežino. Tyliai tada pasakyti. Jo, pasidaryti tatuiruotę. O gal žinot kokią? Nu, taip pasižiūrėjau tą lotoso žiedą. Ir moteriškumo simbolis, ir kažkokio tai gyvybingumo, ir... Ir dargi skaičiau, kad tas lotosas vis tiek iš kažkokių tai ten pelkių vos nebalų augantis, bet nuostabiai išsiskleidžiais, tai galbūt vidų tą dvasingumą rodantis. Nu, žodžiu, man jis patinka ir viskas. Nereikia daug aiškinti, kodėl tau patinka. Tai Elena, keliaujam pasidaryti lotosą. Keliaujam. O įgyvendinti mūsų laidos herojas pirmąjį kartą šiandien padės salono Arta Tatų įkūrėjas, tatuiruočių meistras Artūras Jasaitis. Sveiki, Artūrai. Labas diena. Pristatau šiandien mūsų laidos heroją Eleną, kuri turi svajonę. Kokią turi svajonę, pasakykit, Artūrai? Tatuiruotę pasidaryti.
Gera svajonė labai. Ar padėsit, ar įgyvendinsit? Žinoma, padėsim. Nu ką, važiuojam? Važiuojam, važiuojam. Ei tu, neturi ko tu, nestabdyk tu, matyk pasaulį platų, net 20 kvadratų. Ei tu, neturi ko tu, kiek tu metų, skubėk gal dar iššoksi į paskutinį taksį. Retas, retas atvejis. Pas mumis Lietuvoje tai retas. Užsienį tai jie daugiau. O Lietuvoje tai retas. Kada tu jaunystėje esi ir darai, gali būti mados reikalas, ar ne? Todėl, kad aplinkui visi taip darosi. O aš sakyčiau, mano atveju tai tikrai nėra mados reikalas, bet čia tiesiog jau yra pačiame savyje jau tas dalykas, kaip sakoma, išgyventas ir realiai gavosi. Einam pasižiūrėti į veidrodį, kaip atrodo. O jau šypsena tai nedingsta, tikrai patenkinta. Šakės kaip faina. Labai gerai, faina. Gerai. Žinokite, Elena, aš irgi jūsų norėjau tatiruotas. Labą dieną. Nu, labą dieną. Tai gerai. Artūrai, ar padarysit man? Nu, labą dieną. Ties kokiu piešiniu? Va, Saulytė. Mažytė, kukli. Kaip ir aš. Amonijako nereik? Ne, atrodo, kad reikia. Kodėl aš šiandien pasidariau tatiruotę, tai aš labai norėjau padrasinti seniorus, nes yra seniorai, kurie nedrįsta, bijo dalyvauti toje laidoje, tarkim, ar išbandyti tą savo seną svajonę. Tai, mėly seniorai, jeigu jūs bijosit, aš visada būsiu šalia ir jums padėsiu įgyvendinti tą pirmą kartą ir palaikysiu. Elena, tai kaip jūs jaučiatės? Koks tas jūsų pirmas kartas? Puikus. Labai puikus ir labai džiaugiuosi ir savo ačiū, kad taip išdrasėjau. Tai grįšiu turbūt dar ne vieną kartą, ne čia? Nepasakosiu. O mūsų laidos draugai nori jums padovanoti maisto papildą Oli D3, kuris papildys jūsų organizmą taip reikiamais vitaminais. D3, K2 ir omega-3 rūkštėmis. Super, jaučiuosi kaip tas augalas, kuriam irgi visko reikia. Oli D3 tai subalansuotas vitaminų kompleksas, skirtas širdžiai, kaulams ir imunitetui. Prašau. Ačiū labai. O Elena, ką palinkėtumėt mūsų laidos žiūrovams? Oi, kol turi svajonę, tol ir gyveni. Ir reikia siekti to svajonę. Jos didesnės, mažesnės, sunkiau gyvendinamos, lengviau gyvendinamos. Bet va, su jūsų laida galima tokias nerealias svajonės įsigyvendinti. Ačiū. Ačiū labai, ačiū. Dabar kalbėsime tema, kurią sulaukiame labai daug užklausų. Tai apie dantų implantus vyresnėme amžiuje. Atrodytų, jog visi esame kažkur girdėję apie dantų implantus, bet dažnam vis dar kyla klausimų, kur reikia kreiptis ir ar ilgai implantai laikosi. Todėl netrukus visus taškus sudėlios specialistai. Šiandien lankomės odontologijos klinikoje Dantų estetika Kaune. Čia ne tik dirba visų sričių odontologai, bet klinika turi ir savo nuosavą dantų technikų laboratoriją, kuri gamina aukščiausios kokybės estetiškus ir ilgalaikius dantų protezus. Na, o pokalbį Laura pradeda, norėdama išsklaidyti dažnas ir nepagristas pacientų baimės apie dantų implantus. Dirbu visoje Lietuvoje ir visi pacientai bijo tų pačių dalykų. Tai pirmas ir pagrindinis dalykas yra skausmas procedūros metu. Tai noriu užakcentuoti, kad šiais laikais jau naudojamos pažangios naujoviškos nuskausminimo priemonės, nesenovinės novokaino injekcijos ir nuskausminimas būna efektyvus. O patiems bailiausiam pacientam yra taikoma sedacijos procedūra, nuraminti procedūros eigoje, jaustųsi komfortabiliai. Kita baimė yra, jog implantai neprigis. Tai šiuolaikinės technologijos leidžia pasiekti implantacijos sėkmę daugiau negu 96%, o jeigu naudojami brangesni, patys kokybiškiausiai rinkoje implantai, netgi iki 99% prigijimo sėkmę. Todėl šios baimės dažniausiai yra nepagrįstos.
O kokie mitai sklando apie dantų implantus? Vienas iš mitų yra, jog neprigijus dantų implantam pacientai yra paliekami tiesiog likimo valioje, tai implantai turi visas garantijas ir implantų neprigijus ar vykus kažkokiai komplikacijai. Klinika ir gydytojai stengiasi išspręsti situaciją, persiekti dantų implantą ir tai pacientui dažniausiai nekainuoja. O jei įsidedi implantus, ar juos reikia keisti ar ne? Mes įrengiame implantus taip, jog jie tikimės tarnaus visą gyvenimą. Tam yra atliekamos, jeigu reikalinga, priauginimo procedūros, žiūrime toli į priekį. Ir jeigu yra lankomasi profilaktiškai pas gydytojus, yra atliekama kokybiška kasdieninė implantų priežiūra ir atliekama profesionali higiena klinikoje, implantai turėtų tarnauti daugybę metų. Kiek vidutiniškai užtrunka atstatyti pacientui prarastą dantį? Jeigu kalbame apie vieną danties praradimą, tai gali trukti nuo 3 iki 4 mėnesių, nuo implantacijos iki danties sukūrimo ir žmogus gali pradėti kramtyti. Esame išskirtiniai tuo, kad visas paslaugas atliekame būtent pas save, viename pastate. Mūsų klinikoje atliekamos tiek rentgeno nuotraukos, tiek radiologiniai tyrimai, tiek turime ir technikų laboratoriją, kas pagreitina visus procesus, tiek turim visą kolektyvą, komandos narius, kurie taip pat dirba viename brandalyje. Jeigu kyla klausimų, mes galime komunikuoti tarpusavyje tiesiogiai. Kas liečia technikų laboratoriją, vėlgi nėra darbų siuntimų kažkokių, kurie užtrunka keletą dienų, todėl viskas vyksta labai operatyviai. Mūsų laidos žiūrovai, seniorai, žiūri mūsų laidą ir dabar pagalvos, kad aš irgi noriu implantų. Tai nuo ko reikėtų pradėti? Pirmiausiai tai reikalinga konsultacija. Į pirminę konsultaciją pacientai patenka savaitės bėgyje, tokia mūsų tvarka klinikoje, o dėl kompensacijos šiai dienai kompensacija yra sutvarkoma labai taip pat greitai. Todėl raginu mūsų laidos klausytojus kreiptis į kliniką apžiūros, konsultacijos netekus dantų, nes tai leis ne tik tai atstatyti kramtymą, bet ir sąlygos geresnė emocija, geresnė žarnyno veikla bei gražesnė šypsena. Lietuvos bėgimo varžybų dalyvius dažnai nustebina juos lenkiantis, netrukus 80-ąjį gimtadienį švesiantis Romualdas Limantas. Tiesa, buvęs prokuroras bėgioja toli gražu ne nuo jaunystės. Bėgimą Romualdas atrado tik išėjęs pensiją, būdamas 65-erių. Mano sūnėnas gydytojas. Su pacientu lipa į 4. aukštą jo kabinetas ir jam pacientas pasakė. Daktarė, sako, jūs dūstat. Jis nebėgiojo, irgi buvo. Aptukęs gerokai, sako man, kaip peiliu per širdį. Tada nutarėjau, įstojo į klubą ir pradėjo bėgioti. Ir po kelių metų ir mane įtraukė tą bėgimą. Pirmasis bėgimas buvo Vilniuje ir aš bėgdamas apie katedrą dūsdavau. Bet paskui po truputį pradėjau ir pasiekdavau rezultatų šiokį tokį. Šiandien Romualdas bėgioja kasdien, o medalių už bėgimus sunku ir suskaičiuoti. Pusmaratonį kokią apie 50 esu nubėgęs. Tai 21 kilometras su trupučiu. Bet Romualdo jaunatviškumo paslaptis ne tik aktyvi fizinė veikla. Pradėjau anglų kalbą jau savarankiškai mokytis. Įpusėjau taip, jau galėčiau susikalbėti tik tais, jeigu lietai kalba su manim. Ir taip pat kruopščiai atsirinkti maisto papildai. Namų vaistinėliai. Tikrai būna maisto papildų vyrams, kadangi tai padeda sveikatai, sakyčiau. Vyrų sveikatai skirti maisto papildai gali padėti palaikyti, pagerinti vyrų prostatos būklę. Juk būtent prostata yra glaudžiai susijusi su vyrų potencija ir viso organizmo gyvybingumu, sako gydytojai. Prostata, kitaip dar vadinama priešinė liauka, tai yra priedinė vyro liauka, kuri yra greta šlapimo pūslės. Jos pagrindinė funkcija tai yra gaminti didžiąją dalį spermos sekreto, kuris yra reikalingas spermatozoidų tinkamam funkcionavimui, gyvybingumui ir judėjimui. O kas išduoda, kokie simptomai išduoda, kad vyras turi problemų su prostata ir kokios dažniausiai tai būna ligos? Yra faktorių išsivystyti prostatos ligoms, kurių mes niekaip negalime įtakoti. Tai yra tokie faktoriai kaip genetika, paveldėjimas, taip pat amžius. Įrodyta, kad vis dėlto senstant tikimybė išsivystyti tiek prostatos hiperplazijai, tiek prostatos vėžiui didėja.
Antra grupė būtų faktorių, kuriuos mes galime kažkaip tai įtakoti, pakeisti. Tai tokia būtų kaip fizinis aktyvumas, sveika gyvensena, taip pat mityba. O ką jūs galvojate apie papildus vyrams? Ar juos reikėtų įtraukti į savo vaistinėlę ar ne? Taip, tai maisto papildai taip pat gali būti puikiai priemonė, siekiant gal užkirsti kelią prostatos ligų simptomų pradžiai, taip pat kaip profilaktinė priemonė prieš prostatos uždegimus. Renkantis maisto papildus vyrams, vertėtų atkreipti dėmesį į jų sudėtį. Štai šveicariško produkto pagrindą sudaro 3 unikalios kliniškai patikrintos sudedamosios dalys. Afrikinė slyva padeda palaikyti prostatos būklę, peruvinė pipirnė padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę būklę, o juodasis eleuterokokas padeda palaikyti normalią fizinę ir psichinę būklę. Taip, maisto papildai, turiu tų maisto papildų, irgi labai gerai padeda. Maisto papildai duoda energijos. Ir žinoma, sekant Romualdo pavyzdžių, labai svarbus yra fizinis aktyvumas ir subalansuota mityba. Dirgliosios žarnos sindromas yra vienas iš dažniausiai diagnozuojamų virškinamojo trakto sutrikimų. Net iki pusės konsultacijų pas gydytoją sudaro pacientai, sergantis būtent šiuo sindromu. Tad kas tai per liga ir kaip efektyviai ją kontroliuoti, pasakojo šeimos klinikos sveikatos ratas šeimos gydytojas Rytis Meškauskas. Simptomai dažniausiai yra, kad pacientai skundžiasi pilvo skausmais, pilvo pūtimu, atsiranda viduriavimas, gali pasireikšti vidurių užkietėjimas. Kas lemia tokios problemos atsiradimą? Kokios priežastys? Tai priežastys yra įvairios. Gali būti tiek ir genetinis paveldimumas, gali būti po infekcinio susirgimo išsivystyti, gali būti tiesiog esant alergijoms ar kai kurių maisto produktų netoleravimui. Bei šiais laikais labai aktualus dalykas stresas, psichologinė žmogaus būklė. Tai gali irgi provokuoti šios nusiskundimus. Ką reikia žinoti gydantis simptomus? Gydantis simptomus svarbu atkreipti dėmesį ir neužmiršti, kad yra svarbu vis tiek užtikrinti pilną vertę mitybą, kad maistas būtų subalansuotas, vengti maisto produktų, kurie gali skatinti būtent pilvo pūtimą, tai ankštinės daržovės. Reikėtų atsisakyti alkoholio, vengti rūkymo, bei kreiptis galima į vaistininkus, kurie patartų specifiškai dirgliosios žarnos sindromui skirtojams medikamentams bei maisto papildams. Vaistų nuo dirgliosios žarnos sindromo nėra iki šiol, tačiau vaistinėse galima rasti preparatų, kurie palengvina ligos simptomus. Jeigu mes jaučiam kažkokį diskomforto jausmą ir mes negalim su tuo susitvarkyti, nes jeigu turim ten kažkokį vienkartinį paviduriavimą, kažkoks jisai yra virusinis, tai mes galbūt žinom, turim kažkokių produktų, kurie mums tinkantis ir tą visą problemą sutvarko, gal net kažkokių arbatų užtenka ar aktyvintos anglies panaudoti ir viskas susitvarkantis yra. Bet jeigu aš naudoju savo įprastus būdus ir man nebepadeda, vis tiek jaučiu diskomforto jausmą ir tai nebūtinai turi būti kažkoksai labai stiprus, rėžiantis skausmas, kur nebegaliu kentėti, bet ne, jau jaučiu diskomfortą, aš savo negaliu padėti, tada drąsiai einu pas vaistininką ir klausiu, kaip man galima pagelbėti. Ir turime produktą, kuris savo sudėtyje turi betonitą. Betonitas tai yra mineralinis molis, kaip ir mes visi žinome, ką jis daro, tai turi tas sutraukiančias savybes. Natūralus mineralinis molis absorbuoja toksinus, bakterijas ir virusus, neleisdamas jiems prisitvirtinti prie žarnyno sienelių. Tai yra natūrali priemonė, todėl jinai yra nedirginanti, kai mes turime tai kapsulėje, tai nedirgina mūsų skonio receptorių, nes dažnai būna, kad tas pats molis, molis yra molis, kad ir kaip mes jį apdirbtumėm, tai jisai turėtų specifinį skonį, tai kai yra kapsulėje, tas yra paslėptas dalykas. Ir taip pat į kapsulę eina simetikonas. Tai simetikonas yra tokia medžiaga, kur jeigu įsivaizduotumėm, kad žarnyne yra pilna burbulukas sukelia tą tokį putimo jausmą, veržimą. Tai simetikonas jisai ateina, lika datėlė susprogdina burbuliukus ir tada nepatekęs į kraujotaką, su išmatom jisai pasišalina. Ir tada automatiškai mes jaučiam palengvėjimą, nebebūna to tokio veržimo, tempimo jausmo, putimo ir savijauta yra pagerėjanti. Vaistininkė taip pat perspėja, kad pavyzdžiui, ūmaus viduriavimo atveju reikėtų atsargiai rinktis agresyves, itin stiprų sutraukiantį poveikį turinčias priemonės, nes dažnas jų vartojimas gali sukelti žarnyno nepraeinamumą.
renkantis natūralią priemonę, kuri turi tą patį betonitą ar kitas medžiagas, kur sutraukiančias, jos yra saugesnės ir neturės tiek šalutinių poveikių kaip koksai nors cheminis vaistas. Tai labai yra svarbu tą atžvelgti, kad mes ne tik turim blokuoti simptomą, bet ir taip pat žiūrėti, kad jisai vartojamas preparatas mums nesukeltų šalutinius poveikius. Ir visi žarnyno negalavimai einantis, jie tiesiogiai turi stiprią sąsają su savo mityba. Dėl to turime labai visą laiką gręžtis į mytybą, ką mes valgome, kiek mes ko galim valgyti ir kaip dažnai tą galima valgyti. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite, jei norite tapti mūsų laidos herojumi ar pažįstate seniorą, kuris turi dar neįgyvendintų pirmų kartų, rašykite mums socialinėse tinkluose laidos paskyroje. O kitą savaitę 84 metų senjorės Salomėjos laukia pirmoji dailiojo čiuožimo pamoka. Kad būtų karūna ant galvos stovėtų, nenukristų. Taip reikia čiuožti. O ko čia ne Europos čempionatas? O dabar atsisveikinu. Ir iki pasimatymo kitą savaitę, šeštadienį, 5 val. Vakare. Iki!